Sveiki. Rugsėjo 19 diena, karo 573 diena. Aptarsim, kas įvyko paskutinės dvi dienas, sakykime, kas įvyko fronte, kas vyksta pasaulyje. Tai pasaulyje, aš turiu menį, kas susijęs su Ukraina, tai yra Ramštainas, Jungtinių tautų generalinė sesija, toliau New York Times tyrimas apie įvykį Konstantinovkoje bei fronto linijoje. Tai pradėsiu nuo to, kad pirmiausiai padėkosiu visiems, kas prisijungėt prie kanalo naujai, kas spaudžiat like, kas prisidėt prie Contribee, tikrai tas pagelbėjo ir pagelbės, nes šiam momentui projektas tikrai įsibėgėjo. Ruošiam dronistų komandą į Ukrainą, ten žvalgybiniais dronais dirbs. Pagaliau, galiu pasakyti, dirbsim iki 20, nuo 20 iki 30, galbūt 40 km į gilumą, priklausys nuo kurios vietos kils dronai. Tai yra fantastika ir turbūt žinau, kurioje įdėt kryptį jau pasitvirtinom, bet kol kas apie tai anksti kalbėt. Gavom automobiliuką, parėmė vienas iš žiūrovų, dėkui, perdasim tenai, dar reikia sutvarkyti visus biurokratinius dalykus, bet jau yra gerai. Taip, tada pradedam apie Ramštainą, Ramštainas yra gerai. Vėl susirinko Ukrainos donorai, sponsoriai, tai vienas iš geriausių naujienų Ramštaino, tai kad patvirtino Danai dar papildomai 30 Leopard vienas tankų, bei nupirks 15 T-72 tankų. Tai yra gerai. Vokiečiai pareigojo pateikti amunicijos dar už 400 milijonų, tai reiškia, ukrainiečių kontrpuolimas nesustos dėl amunicijos trūkumo. Jungtinių tautų generaliniai sesijai atvyko Zelenskis, aišku, teks jam susitikti su rusų propagandistu, kaip aš jokauju, marionete pensininku Lavrovu, kuris įsitikinęs giliai, kad gina pasaulio nuo blogio imperijos, nors patys Rusijai, kaip Miliai pasakė, sunaikino virš 280 tūkstančių tonų grūdų, kurių šiai dienai labai labai reikia Afrikai. Nežinau, susidaro susitikimus, konferencijas visokius su Afrikos lyderiais, o grūdus naikina. Nu, paradoksas. Vieną ranką duodu, kitą atimu. Nu, kitaip neišeina. Tai jo, amerikiečiai patvirtino, kad perduos Abramsus, tiksliau, jau jie atvyksta, tai kaip suprantu, greičiausiai jau atvyko. Tai yra gera naujiena. Tai, sakykim, kaip ir minėjau, iki lapkričio pirmos mes tikrai kažką pamatysime. Aš negaliu pasakyti, kad esu 100% įstikinęs, bet 90% nu, tokią nuojautą turiu, kad tikrai bus kažkur įdomus dalykas ir įvyks kažkas tokio įdomaus, kai sakau, bus proveržis, apie kurį galima bus sakyti, wow, kaip Chersonas, kaip Iziumo operacija arba Charkovo operacija. Nu, Kijevo taip pat neblogai pasižymėjo, per 3 mėnesius rusai pabėgo patys. Gaila, kad tik tai leido ukrainiečiai jiems atsitraukto nesunaikino. Tai va čia dabar tada jie grįžo į Charkovo operaciją ir ten nemažai ukrainiečių dėl to nukentėjo. Tai va, grįžtam prie fronto linijos. Kas įdomiausia fronto linijoje, atsidariau kaip tik žemėlapį. Taip, viskas. Žemėlapis atidarytas, turim Dvaryčną, Kupianskas, Kupianską Vazlovoje. Tai yra šitoj linijoje kol kas jokių pakitimų. Taip, rašistai šitam kvadrate tikrai telkia didelius pajėgumus, kuriais bandys vėlgi judėti link Kupiansko, Kupiansko Vuzlivoj. Vat kažkas tai panašiai va taip atrodys. Jiems būtina šitą kryptį užimti. Todėl, kad labai puikiai viskas tada pasiduos amunicija, viskas iš Valuikio. Čia yra 80 km. Štai ir čia gali kaupti, kaip daryti kaip hubą ir, nu, kaip aš sakau, matysim, į ką tai įsivysys. Galbūt tai yra tarpinė stotelė, kur toliau visi juda į pietus. Čia irgi tai yra, nes šiai dienai viena iš aktyviausių zonų yra Svatovas. Tai būtent prie Svatovo yra šiek tiek
padaryta pažangos Svatovo krypti, tai mes turim Novo Selivskę, tai tuoj pasididinsim. Čia būtent užėmė keletą gatvių ukrainiečiai, kol kas viso šito nerodo Deep Steep Mapas, bet pagal pirminius pranešimus yra va tai va, ukrainiečiai, jeigu aš neklystu, galima sakyti vieną gerą kvartalą, įėjo į gylį. Tai yra tikrai pažanga, nedidelė, bet sveikintina, tai rodo jų intensyvumą, kad sugeba ne tik gintis, bet šiek tiek ir kontratakuoti. Toliau mes turime karščiausią tašką Novojegorivką. Tai čia kol kas viskas be pakeitimų, kovos vyksta dėl šitos aukštumos. Čia kaip ir užėjo Ukrainie rašistai, dalį aukštumos užėmė, dalį valdo ukrainiečiai. Tai šitoj vietoj kol kas be pakeitimų, bet manau, tai yra laiko klausimas. Arba į vieną, arba į kitą pusę. Šiai dieną aš palaikau tikrai, kad ukrainiečiai sugebės atlaikyti šitą aukštumą ir rašistus atstumti. Čia sunku būtų abejoti. Tuobiau, kad iš čia rašistai permetė, kaip ir minėjau, savo dalinius į pietus. Jeigu žiūrim žemyn, čia vėlgi Dibrova, Kremina, sakykim, Bilogirovka visiškai be pakitimų. Vyksta intensyvus puolimas iš Rusijos pusės, ukrainiečiai labiau gynasi. Aišku, kartais perina į kontrpuolimą, bet realiai pasakyti, kad viena ar kita pusė turi pranašumus, kol kas negalima. Tai yra realiai apkasų karai šiai dienai vyksta. Šiandien vieni valdo vienus apkasus, rytoj kiti valdo kitus, tuos pačius apkasus. Tai yra pasikeitėm. Tai šitoj vietoj kol kas didelių pakeitimų nėra. Aišku, turime šiek tiek intensyvių mūšių būtent Chromovės kryptį arba Berchivkos. Čia ukrainiečiai bando šiek tiek rašistus kontratakuoti ir pereiti į puolimą, bet jiems nesiseka. Tai yra būtent, jeigu aš neklystu šitoj vietoj, bet galiu aš ir suklysti. Ta prasme, jie praradę vietos yra, bet bandė įeiti. Vat šita va vieta turėtų judėti. Šitą kryptimį bando kontratakuoti, tai yra įlysti tarp Berchivkos ir Jagidnės ir tokiu būdu toliau vėl plėsti flangus. Bet kol kas čia sėkmių nėra, kuriomis galėtų pasigirti ukrainiečiai. Kaip ir minėjau, Bachmute kol kas pačiam mieste yra be pakitimų, bet ukrainiečiai tikrai pralaužė, gal garantuotai pralaužė Bachmuto liniją, tai yra Klišievka, Andrijevka, Kurdiumovka, čia buvo pralaužta tikrai stipri gynybinė linija, Kurdiumovka dar kol kas įvaldoma rašistų, bet tai yra laiko klausimas. Čia rašistai atsitraukė už geležinkelio, ten tikrai gerai įsirengė, yra už geležinkelio, jie įdomiai įsirengė, tai pozicijos pats ties Kurdiumovka suskraidęs, kol kas negaliu dėti foto, jos yra pas mane kažkur, reiktų iš tikrųjų pakelti archyvus. Bet nedėsiu kol kas vien dėl to, kad yra taip susitarta, sakykime, neturi leidimo. O ten yra situacija tokia, kad po geležinkeliu jie kasasi urvus ir tokiu būdu jie gerai įsitvirtina. Reiškia, artilerinis apšaudymas nelabai įtakoja pats geležinkelio kelis, kadangi yra užpilta skalda. Skalda sumažina sprogimo bangą ir ten nelabai ką įtakoja artilerinis apšaudymas. Aišku, ten toliau yra tos žaliosios zonos arba zelionkos vadinamos. Aikštelės paruoštos, kur stovi dažniausiai minosvaidis užstrigo pavadinimą, žinokit, 80 mm, Vasiliokas, va, Vasiliokas stovė, tai praktiškai iš drono jo negali matyti, nes kadangi jį pastato stačiai, užmeta kokį skarmalą ir atskirti, kad tai Vasiliokas yra labai sudėtinga. Ta prasme, turi būti gera optika arba turi pamatyti, kad prie jo dirba. Tai va, šitoje vietoje ukrainiečiai peržengė šitą liniją, dabar įsitvirtino, tiksliau, jau įsitvirtino, nes jeigu pažymėta mėlynai ir tai yra oficialiai pranešta, reiškia, ukrainiečiai jau įsitvirtino, aišku, pritrauks artileriją ir ką artilerija padarys, tai pirmiausiai sugebės, jeigu mes pritrauksim 155 artileriją, tai pastatom vat, už
mėlynos zonos, kad nebūtų visai apšaudoma pilnumoj ir mes turim iki kelio, logistinio kelio tik 13 km. Toliau kita sankryža. Čia yra nuo Debalcevo, kur atvyko, o šita sankryža Popasnos kryptyje. Tai nuo Popasnos, aišku, vėlgi, kai mato, čia galima judėti per Debalcevą, galima per Popasną, bet į Bachmutą daryti pastiprimą ir automatiškai visas Bachmutas yra apšaudomas. Viskas. Rašistai papuolė. Papuolė kaip Andrijevkoje. Andrijevkoje dėja buvo sunaikintas tikrai elitinė 72 motošaulių brigada, elitinė. Jų neliko. Tai šią momentą įdomu, kiek bus sunaikinta Bachmutė. Jeigu jie gerai viską išstatys, aš manau, kad Bachmutė turės pasiduoti, sakykime, rašistai, arba geranoriškai pasitraukti, vykdant geros valios žestą, kaip sakant, poelgį padaryti. Tai va, įsivaizduokim, kad netgi puikiai jie Svitlodarską siekia, jeigu reikia. Ta prasme, kad ukrainiečiai atsidarė dabar nuo tos aukštumos, labai puikiai gali viską kontroliuoti, tas, kas reikalinga. Praktiškai dalį Horlivkos netgi paima. Prašau, iki Horlivkos 25 km. Praktiškai gali siekti prieigas Horlivkos ir dengti būtent nuo čia artileriją tai, kas reikalinga. Tai yra super. Aišku, iki karo pabaigos dar toli. Tikrai nesakau. Tai yra pažanga visai nebloga. Skaitau, taktiškai jie kariauja antro pasaulinio karo taktiką. Pasirinkta taktika yra teisinga šiam momentui pagal tą taktiką. Ir jie, kaip pasakau, daro tai, ką mokėsi ir ką moka. Toliau mes turime Andrijevką, Avdijevką. Čianai situacija vyksta tokia, kad prie Opitinės vyksta intensyvus mūšiai. Toliau bando Kurta Balka kryptyje atakuoti ukrainiečius rašistai, bet čia kol kas pasiekimų neturi. Bei Pervomaisko kryptyje vyksta intensyvus mūšiai. Viskas. Marinkoj kol kas ten nieko nežinau, negirdėjau. Sakykim, kad situacija be pakitimų žemėlapio nieko nesimato, kad būtų įvykę pakitimai. Judam toliau link Vukledaro. Tai yra Novomajorskas, Novodonetskas. Čia ukrainiečiai bandė padaryti užvakar šitoj vietoj pasidaryti savo praėjimą, tai yra prasipleišta būtent šitoj kryptyje tarp Novodonetsko ir Novomajorsko, bet gavo stiprų smūgį į šoną, tai yra rašistai kontratakavo, bet kontratakavo tarp Zavitnoje Bažanoje ir Novodonetsko. Šitoj vietoj galit pažiūrėti, apie kilometrą, tiksliau apie 800 metrų, rašistai atkovojo teritorijos. Taip atrodė dar vakar, šiandien mes jau turim tokią situaciją. Rašistai atkovojo, čia karas, nieko nepadarysi. Šiandien laimi, rytoj pralaimi. Arba šiandien atkovoji, rytoj atidavė. Čia nėra kol kas tokios taisyklės, kad aš viskas atėjau čia ir viskas mano. Toliau. Judam link Staromajorsko. Praėjau Staromajorską, atsiprašau, jau prie Robotinės nuėjau. Taip, Staromajorskas kol kas yra be pakitimų. Kaip ir sakiau, čia ukrainiečiai prarado pozicijas, nors buvo jos atkovotos ir šiai dienai nežinau, kiek įtakos, kai sakykime, flangas net laikė. Ukrainiečių flangas, būtent kairysis flangas spaudimo net laikė ir teko apleisti pozicijas. Aišku, tai nėra gerai, nes ukrainiečiams būtinai reikia išplėsti plasdarmą, tai yra Prijutnoje, Zavitnoje Bažanėje, kaip tik čia, kur buvo pralošta pozicija ir šiaip jie turi išėti Kremenčyk va šitoje vietoje. Tai šito kampo pralošimas arba praradimas tikrai nėra labai gerai, būtent iš ukrainiečių pusės. Toliau, jeigu judėsim Robotino kryptimi, čia
čia vyksta intensyvios kovos. Intensyvios kovos vyksta Novo Prokopivkos kryptimu. Ups. Bei bando padaryti prasilveržimą būtent tarp Novo Prokopivkos ir Koponie. Šitoj krypti padaryti plėštą. Įeiti į priekį ir tada plėsti plasdarmą. Ypač intensyvios kovos vyksta būtent Verbovojas kryptimi. Ir būtent šitoj va vietoje. Šitam kvadrate, galima sakyti. Nes čia eina gynybinė linija, apkasai tiesiai į Verbovojas gyvenvietę. Ir vyksta praktiškai apkasų valymas, tai yra stumdymasis, kas įeis į priekį. Šiaip kol kas žinių nėra tokių patvirtinančių, kad čia ukrainiečiai kažkokią pažangą padarė, bet intensyvios kovos vyksta. Aš sakau, čia dabar vyksta tai, kad reikia susilpninti priešą, tai ką jie ir daro. Silpina priešą ir toliau žiūrėsim. Toliau Kamensk, būtent prie Jutno, Petihankos kryptyje, Kamensko kryptyje proveržė nėra, bet čia puikiai ukrainiečiai tvarkosi. Vėlgi, gerinasi taktinė situacija, vykdinami artilerinį apšaudimą, silpnindami priešą, naikindami priešą ir tokiu būdu ruošiasi, kaip aš sakau, norim, nenorim judėti link Vasilivkos. Čia yra jų šiai dienai puolimo kryptis, kad uždaryti logistinį kelią. Tai pietuose, Charkovo, Chersono kryptyje, atsiprašau, pietuose, Chersono kryptyje, kol kas situacija yra be pakeitimo. Tenai, aišku, šiandien buvo apšaudytas miestas, žuvo troleibuso vairuotojas, tai gaila ir vėlgi, kaip sakoma, tai valstybė ne teroristinė, bet daro teroristinius išpolius. Ką aš galiu pasakyti, aišku, gaila ukrainiečių tautos ir manau, kad tai vis dėlto pasaulis pamatys šito jungtinių tautų generaliniai asamblėjai pasmerks visą tą dalyką. Aišku, vėlgi naktis buvo labai intensyvi. Būtent ukrainiečiai į Ukrainą buvo paleisti 30 dronų, iš jų 27 numušti, 3 praskrydo. Tai viena kryptis dronų partija skrydo į Chmelnickį, o kita į Lvovą. Tai Chmelnickio kryptie buvo intensyvus oro mūšiai, ten ukrainiečiai dronus visus numušė, o į Lvovą prasileido. Lvive realiai dronai nukrito netoli aerouosto, tai yra sandėlių zonoje. Kas kišiausiai jie patikė, kad pataikė amunicijos sandėlius ir visą kitą, bet ten garsiai pasakyta šitoje vietoje. Jokių amunicijos sandėlių ten nebuvo, video rodo, ukrainiečiai puikiai rodo, kas ten yra, šiaip pataikė į labdaros organizacijos Caritas sandėlius, kiek žinau, ir Vatikano netgi kažkokia labdara buvo tuose sandėliuose, ten buvo rūbai, žemniai rūbai skirti gyventojams, realiai sandėliai buvo skirti gyventojų aprūpinimui nuo karo nukentėjusiems žmonėms. Generatoriai, maistas, rūbai, kitas civilinis inventorius. Tai apie kokią mes galim kalbėti karą, kai jie akivaizdžiai naikina civilinę infrastruktūrą, civilinius sandėlius, ko nedaro ukrainiečiai. Ukrainiečiai savo dronais tiksliai pasiekia savo taikinį. Taip pat kaip ir Donetskė, į apsišaukliojos Respublikos vadovo Pušilino administracinį pastatą pataikė tiksliai. Įtariama, kad tai buvo iš Haimerso, nes tikslus pataikymas ir viršutinius aukštus. Niekas nenukentėjo. Lvove nukentėjo sargas ir pora žmonių buvo sužeista. Jeigu neklystu, sargas žuvo. Tai apie ką mes galim kalbėti? Vat palyginkim, kaip dirba ukrainiečiai tiksliai, aišku, padeda NATO sąjungininkai su žvalgybinė informacija, bet čia yra vėlgi daug kas priklauso nuo to, kokius tu sąjungininkus pasirinksi. Jie pasirinko teisingus ir manau, kad mes esam teisingoje pusėje palaikydami ukrainiečius. Toliau vėlgi buvo apšaudytas Charkovas, buvo apšaudyta Charkovas, Slavianskas, jeigu neklystu, buvo apšaudytas S-300,
Iskander raketom buvo apšaudytas Kryvyj Rog, vėl šaudyta buvo į Zelenskio miestą. Nu, iš ten kilęs Zelenskis ir kvartalas 95 ten jie pradėjo savo karjerą. Tai visa laimė, kad nenukentėjo žmonės. Va čia yra svarbiausiai. O visa kita yra atstatoma. Ir aš manau, kad šioje vietoje rašistai tikrai nuo to, tikrai dėl to gailėsis. Sakykim, dėl šito karo, ką jie daro, tikrai gailėsis. Aišku, dabar vėlgi įsižiebė dar vienas karas Europoje. Tai kaip girdėjom, šitas Armėnija su užstrigo. Armėnija. Armėnijoje, ta prasme, dėl tarpeklio pradėjo vėl konfliktą, karinį konfliktą. Nu ką, žiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Aš manau, kad čia ne Armėnija pradėjo, bet Armėnija buvo apkaltinta, ten telkinti ginkluotę. Iš tikro, manau, tai yra parodoma, kad rašistai praranda savo sąjungas. Ir ten rašistai kontroliavo šitą konfliktą. Ir parodė, kad nu, jie neturi jokios galios prieš Azerbaidžaną. Azerbaidžanas nusprendė, Azerbaidžanas padarė. Taip, ten pajudėjo karinės kolonos. Vėlgi oro atakos, tikslinės oro atakos. Pažiūrėsim, ką tai įsivysės. Tikėkime, kad neįsivysės į tokį patį karą, kokį mes turime čianai. Jie azerai puikiai pavadino antiteroristinę operaciją. Pasinaudojo rusų suteltų tokių propagandinių principų antiteroristinę operaciją. Taip, aš apie tą karą nedaug ką žinau, nedaug ką išmanau, nes aš juo negyvenau, nesigilinau. Tik žinau, kad vėlgi prasidėjo intensyvios kovos, intensyvus mūšiai. Žiūrėsim, kaip spauda rašė. Buvo informuota ir Rusija, ir Turkija. Tai yra Azerbaidžano abudu sąjungininkai. Aišku, Rusija yra ir armėnų sąjungininkas, kuris palaiko. Pažiūrėsim, kaip jis sugebės palaikyti šitam kare Armėniją. Manau, kad Armėnija liks rašistų išduota eilinį kartą. Tai va, šiandien tokios trumpos naujienas iš fronto. Norėčiau dar kartą priminti, kad jeigu patinka, spauskit like, prenumeruokit kanalą. Taip pat prisidėkit prie Contribee, jūsų parama rodo, kad jums yra svarbu. Ir iki sekančio.